iš tolybių, už kalnų paskubėkit. Bus smagu, teletabiai, jūs kviečiu. Vienas. Vienas. Du. Du. Trys. Trys. Keturi. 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 Teletabiai. Teletabių valanda, teletabių valanda, teletabių valanda, teletabių valanda. Vinkis, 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 vinkis. Dipsis, dipsis. Lala, lala. Pau, pau. Teletabiai, teletabiai. Čia linksmiau. Tinkis, vinkis, dipsis. Lala, pau. Teletabiai, teletabiai, sėsk arčiau. Kur pradingo teletabiai? Tinkis, vinkis, ho-ho! Dipsis, ho-ho! Lala! Pau! Pažiūrėkite, pau! Sveiki! Sveiki! Mano vardas Džekas. Mano vardas Frančeska. Bėgam pas Endį. Labą dieną, Endį. Labas, Frančeska. Sveikas, Džekai. Tai gal padėsit man ir mes aptiksime laukinių triušių? Taip. Na tai me, paieškosim triušių. Ieškome laukinių triušių. Manau, kad jų čia turėtų būti. Matot, kaip nuėsta žolė?
Tikrai, čia turėtų būti triušių. Aš žinau, kur jie. Kur? Štai čia, kur smėlis. Oi, pažiūrėkit čia. Matau, milžiniškas urvas. Tai triušių urvas, ar ne? Taip. O, ar žinot, kas šitie maži rutuliukai? Tai triušių spiros. Taip, triušių spiros. Čia visur turėtų būti daugybė urvų. Kaip jūs manot, kiek čia triušių galėtų būti? Dešimt, ne šimtai. Šimtai, gali būti ir šimtai. Matot, ten dar vienas urvas. Štai ten. Taip, matau urvą. O ar matot kokį triušį? Ne. Čia veisėsi daug laukinių triušių. Taip, tai didelis plotas. Ir čia veisėsi daug triušių. Triušių namai. Gausios triušių šeimos gyvena šituose plačiuose ir giliuose urvuose. Pasislėpkim čia ir stebėkim. Imkit žiūronus, galėsit gerai matyti ir iš tolo. Pažiūrėkim, gal koks triušis išlys? Palaukim ir pamatysim juos. Ar matot nors vieną? Pažiūrėkit ten. Štai, ar matai tą triušį? Tik ką išlindo iš savo urvo. Matai? Žiūrėk, štai ten, šalia to urvo. Kur jis striksi? Kur jis striksi? Triušiams labai patinka ėsti žolę. O štai šitas triušis ėda gėlytės. Ką jis išdarinėja? Kur jis pradingo? Gražus triušiai. Jie tik ėda ir ėda. Tik vienas triušis viršuje liko. Likite sveiki, triušiai. Ate. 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 Dar. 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 Dar kartą. Dar. Štai. Sveiki. Sveiki. Mano vardas Džekas. Mano vardas Frančeska. Bėgam pas Endį. Labą dieną, Endį. Labas, Frančeska, sveikas, Džekai. Tai gal padėsit man ir mes aptiksime laukinių triušių? Na tai, mes paieškosim triušių. Gal čia pamatysim? Ieškome laukinių triušių. Manau, kad jie turėtų būti čia. Matot, kaip nuėsta žolė? Tikrai, čia turėtų būti triušių. Aš žinau, kur jie. Kur? Štai čia, kur smėlis. Oi, pažiūrėkit, čia. Matau, didžiulis urvas. Tai triušių urvas? Taip. O ar žinot, kas šitie maži rutuliukai? Tai triušių spiros. Taip, triušių spiros. Čia visur turėtų būti daugybė urvų. Kaip jūs manot, kiek čia triušių galėtų gyventi? Dešimt, šimtai. Šimtai, gali būti ir šimtai. Matot, ten dar vienas urvas. Matau urvą. O ar matot kokį triušį? Ne. Čia veisėsi daug laukinių triušių. Taip, tai didelis plotas ir čia veisėsi daug triušių. Triušių namai. Gausios triušių šeimos gyvena šituose plačiuose ir giliuose urvuose.
Pasislėpkim čia ir stebėkim. Imkit žiūronus, galėsite gerai matyti ir iš tolo. Pažiūrėkim, gal koks triušis išlys? Palaukim ir pamatysim juos, pamatysim triušį. Ar matot nors vieną? Pažiūrėkit ten, štai. Ar matai tą triušį? Tik ką išlindo iš savo urvo. Matai? Taip. Žiūrėk, štai ten, šalia to urvo. Kur jis triksi? Triušiams labai patinka ėsti žolę. O štai šitas triušis ėda gėlytės. Ką jis išdarinėja? Kur jis pradingo? Gražūs triušiai. Jie tik ėda ir ėda. Tik vienas triušis viršuje liko. Likite sveiki, triušiai. Ate. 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 Kastingos ir vikrus, tinkis, venkis, omanas. Kastingos ir vikrus, tinkis, venkis, omanas. Vieną gražią dieną Teletabių šalyje tinkis, venkis visur ieškojo pau. Tinkis, venkis ieško pau. O pau, pau, o pau, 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 pau. Pau, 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 kur pau? Pari, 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 pari. Kur pau? Pari, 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 kur pau? Pau. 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 Kur pau? Pari, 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 pari. Kur pau? Pau. Kur pau? Pau. Kur pau? Kur pau?
Teletabiai myli vienas kitą be galo, be krašto. Taip ir apa. Aš esu kaip
Dabar aš. Eime paskui Dipsį. Vieną pusę. Į kitą. Ir opa. Ai, opa, opa. Paskui, paskui mane. Paskui mane. Eime, eime, eime. Eime. Štai čia. Op, op, op. Op, op. Op, op. Op, op. O dabar paskui mane. Bėga, bėga. Paskui po. Taip. Metas atsisveikinti, metas atsisveikinti, metas atsisveikinti. Ne, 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 ne. Ate, ate, tinki vinki. Ate, ate. Ate, ate, Dipsi. Ate. Ate, ate, Lelė. Ate, ate. Ate, ate, Po. Ate, ate. Štai ir aš. Ir aš. Ir aš čia. Ir aš čia. Aš čia. Mes vėl neatsisveikinti. Čia, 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 čia. Čia tau. Ne. Ne. Ate, ate, tinki vinki. Ate, ate. Ate, ate, Dipsi. Ate. Ate, ate, Lelė. Ate, ate. Ate, ate, Po. Ate, ate. Saulutė merkės leisis už kalnų ir Teletabiams jau vėlu. Ate, ate. Op.